Lukasas praranda kamuolį. Ir kiek daug gali kainuoti tokios situacijos, bet jos nekainuoja Kajus Briunkės šuolio dėka. Dar kartelį. Ir Kajus Briunkės. 77. 14.21 sekundžių priklauso žalgiriečiams. O Kietaitis! Štai taip, reikia atsidarinėti savo taškų sąskaitą iš žaidimo, pabrėšiu. Tikras tuomolis, po Kietaitis, su kokia jėga, su kokia energija, čia jo pasirinkti. Jokūbas Rubinas paskutinės sekundės ir vis tik Kamals Toksas išsimeta visiškai laisvą tritaškį. Dar lieka šiek tiek laiko ir vieniems, ir kitiems, ir Kamals Toksas. Rimša, lieka tik 6 sekundės atakai. Kevičius, Kurevičių. Gynybė, koks blokas. Johnsonas sustabdo be pražangos Kevariusą Heisą. Išardimas iškišo tarp dviejų krepšininkų nuo žemės, bet Kevarius. Žalgirio atsakas. Švitas arčiau krepšio, nepavyksta pasižymėti jam, nepavyksta Edgarui Ulanovui antrųjų šansų. Vilniaus rytas gali atitrūkti 2 žengčių skirtumų ir jie tą ir daro ir dar kokiu stiliumi. Įmo greičių atliktas perdavimas, Kytis Radzevičius Martynui Echudui iš viršų. Ir vėl, vieną baudą iš dviejų pataiko Heisas, tačiau Žalgiris ir vėl atsikovoja kamuolį puolime. Jau 10. antrasis šansas ir čia Heisas iš viršaus. Wow, Kevartas Heisas kairė ranka, grūda kamuolį iš viršaus. 54% taiklumu, bet metė labai nedaug, iš 13-7. Kurių 4 Mičiovičius, kaip sakėm. Savo ruoštų Lietkabelis daugiau 3 taškių nei 2 taškių, bet čia 2 taškai ir dėjimas iš viršaus. Gabrielius Maldūnas būna ir taip. Ir čia Gabrielius Maldūnas visų gražumų. Vienas dėjimas. Tai tikrai vienas turbūt įspūdingiausių iš viso metimų. Taip. Torpas. Neranda, kam išmesti kamuolį, paskui suranda Baslyką. Ho-ho! Wow, koks metimas, kaip Alenas Iversonas iš kitos lentos pusės permeta. Kažkas įdomaus bus. Nori įsibėgėti. Prima kamuolį. Sargiūnas. Su klubo visai. Į galą. Kepšio. Čia su klubo Valinskas, taip, o da. Tikras dežavų, kaip viskas panašu. Ir čia nelaimė ištiko Valinską, nebespėjo kiti. Sveiki, sveiki, labas vakaras, Krišinas Mekovulu šiandien švenčia. 29 gimtadienį Vilniaus Wolves jau dabar švenčia. Potencialiai įspūdingiausia sezono pergalė ir fantastiškas epizodas.